kaip naudotis VConverse vertimo įrankiu. Patikrinkite registruotą BNIL laišką, kuriame yra nuoroda, leidžianti užsiregistruoti VConverse vertimo paslaugoms. Užpildykite registracijos formą pagrindinę informaciją ir pasirinkite mokėjimo būdą. Apdorojus mokėjimą, rodomas patvirtinimo pranešimas. Jūs gausite L laišką su unikaliu kodu savo registruotame L. Atsisiųskite programą VConverse. Prisijunkite naudodami savo L pašto adresą arba telefono numerį. Įveskite OTP įsiųstą jūsų L pašto adresu arba telefono numeriu. Užpildykite savo duomenis kredencialais ir nustatykite PIN kodą, kad galėtumėte prisijungti. Nustatykite savo profilio nuotraukas, spustelėdami pliuso piktogramą. Pridėkite savo įmonės pavadinimą. Pasirinkite savo verslo kategoriją. Šis veiksmas yra neprivalomas ir gali būti praleistas. Pridėkite nuorodą į savo verslo svetainę. Pridėkite savo įmonės adresą. Šis veiksmas yra neprivalomas ir gali būti praleistas. Pridėkite įmonės logotipą arba paveikslėlį, vaizduojantį jūsų verslą. Šis veiksmas yra neprivalomas ir gali būti praleistas. Pasirinkite pageidaujamą kalbą, kurią norite dalyvauti konferencijoje. Kaip pridėti renginius į mano renginių skyrius? Skiltyje būsimi įvykiai raskite BNI Global Event ir spustelėkite pridėti prie mano įvykio. Įveskite unikalų kodą atsiųstą jūsų registruotų L. Sėkmingai išpirkę kodą įvykį galite pamatyti skiltyje mano įvykis. Kaip pasiemi prietaisą renginio vietoje? Skiltyje mano įvykis spustelėkite peržiūrėti išsamę informaciją, kad rastumėte QR kodą ir eitumėte į VConverse stalą. Bakstelėkite QR piktogramą, ji atidarys jūsų QR kodą. Parodykite šį QR prie VConverse desk, kad paimtumėte VR įrenginį. Kad išvengtumėte ryšio problemų, eikite į izoliuotą vietą, kad prijungtumėte VR įrenginį per Bluetooth. Leiskite muzikos takelį vaizdo įrašą, kad dar kartą patikrintumėte ryšį su VR įrenginiu. Įsitikinkite, kad jūsų telefono Bluetooth yra įjungtas ir prijungtas prie VR įrenginio. Norėdami prisijungti prie konferencijos, spustelėkite prisijungti prie įvykio. Pranešimai iš garsiakalbių bus rodomi ekrane. Galite klausytis pasirinktą kalbą naudodami VR įrenginį. Įsigykite įrenginį. Jei vartotojas nori tęsti savo VR kelionę, jis gali įsigyti įrenginį iš VConverse AP. Norėdami pradėti procesą, spustelėkite mygtuką įsigyti VR įrenginį dabar. Vartotojai bus nukreipti į mokėjimo puslapį. Pasirinkite mokėjimo būdą ir tęskite mokėjimą. Kai mokėjimas bus baigtas, vartotojai pamatys ekrano mokėjimas sėkmingas. Grąžinti įrenginį. Po įvykio norėdami grąžinti įrenginį, eikite į VConverse stalą. Parodykite QR kodą iš VConverse AP. Arba vartotojai gali parodyti QR kodą esantį VR įrenginio langelyje. Vartotojas gauna patvirtinimo L laišką, kuriame nurodoma, kad pinigų grąžinimas patvirtintas ir yra apdorojamas. Pinigai grąžinami pradiniu mokėjimo būdu per 5-7 darbo dienas. Jei turite klausimų, vartotojai gali kreiptis į VConverse stalą.